kolekcionuok, žaisk, parduok. Kriplek.com. Sveiki, nuo lapkričio 6 startuoja Fantasy lyga, kurioje be jokios abejonės žaisiu ir aš, tad susikurkim komandą. Ir pirmasis pakelis, pirmoji kortelė, tikiuosi geros komandos, reikia daug taškų. Dustinas Ware'as iš Pasvalio pieno žvaigždžių, manau, gali duoti nemažai taškų šis žaidėjas mano komandai. Žiūrim, kas toliau. Martynas Echodas. Va šito žaidėjo tikrai norėjau. Manau, bus geras centras. Negausit geresnį už mano. Trečiam pakelyje gavau Edgarą Ulanovą. Ar yra kas nors geriau? Nežinau, kol kas šita komanda atrodo kaip Dream Team'as. Arnas Adomavičius iš Prieno Labas Gas. Shooting guardo pozicijoje bus gerai. Nuo suolo kils mano komandoje. O va, kitas žaidėjas iš Jonavos Sibet bus Dovis Bičkauskis, kuris, manau, gali stipriai ir gerai valdyti komandą. Bus mano tikriausiai pagrindinis žaidėjas. Tomas Verbinskis. Power forward pozicijoje. Visai neblogai kol kas. Adas Šimonis, kol kas jauna komanda visai. Arnas Adomavičius, Tomas Verbinskis, Adas Šimonis. Reikia dar vyresnių žaidėjų truputį komandai, kad duotų velnių. O va ir jis, Jeffrey Garrettas, MVP. Antrojo centro pozicijoje bus Šarūnas Beniušis iš Gargždų. Ir paskutinis Matas Riepšys iš Klaipėdos Neptūno. Manau, komanda visai stipri, turiu stiprius kertinius žaidėjus. Manau, gausiu daug taškų. Nepamirškite ir jūs lapkričio 6 dieną susikurti savo komandos ir komentaruose parašykite, ką gavot, kas labiausiai nustebino ir ar nugalėtumėt mano komandą.